How will you serve the world? What do they need that your talent can provide? So the effect you have on others is the most valuable currency there is. Labas rytas, labas diena, labas vakaras, lapa. Šiandien yra antradienis, jau yra 3 valandos. Taip greitis, kaip sakant, viską pašokom tą visą rytą, tiesiog ryte nepradėjom blogo. Nors iš tikrųjų, kodėl nepradėjome, todėl kad pamiršau kažkaip visiškai žiūrą už galvos. Uždėjo epizodą, viskas normaliai, kažkaip, sakau, pradėsiu. Herkau! Kam kukatinas laižė. Pomidoro šitos lapus. Stupidki. Jau, kaip pasakiau, sakau, šitą tą įkėlį epizodą, viskas sutvarkiau, taip normaliai uždėjau. Ir kažkaip, sakau, pradėsiu, bet nepradėjau. Kažkaip išvažiavau iš šulio, tada šulė tik tai, ajajai, nepradėjo epizodo. Nu, bet ne, dabar pradėjome, aišku, kažkaip, man visą laiką keistai, kai šitie pradėjo, man tada normaliai. Ir tai, tipo, pradėjai, tada op, po visos dienos apkalbė viskas normaliai, tada ten kažkaip prieš epizodą, man bent jau sirtulio atrodo. O kai tai pradėjai, kažkaip keistai, man tada būna atrodo, kad jau nieko labai nedarai nufilmuosi, nieko neprodėsi, kažkaip toks tai, ai, gruziukas būna, bet, nu, yra, kaip sakant, tiesiog. Stengiasi išrutuliuoti epizodą, nors turėti savo tokią dieną, kokia jinai yra. Tai va, pradėkime nuo pačių. Tai atskėliau, sakant, normaliai uždėjau epizodą, viskas gerai. Tada pavalgiau, nusiprausiau, kaip kiekvieną mėlą dieną tai padarau, nuvalėm šulę. Pasimakinam, pakalbėjom gal 4-6 dialogus anglų kalba. Ir tada dar vieną monologą anglų kalba žodžiu. Šiandien buvo daug anglų kalbėjimo, tai yra didžiulis pliusas. Nes, pram, norėjau atsėdėti, bet neatsėdėjau, kažkaip nežinau, nepatiko. Tai yra šiuo didžiulis plusas, kad taip, va, būtent pakalbėjome daug. Man bent jau tai patiko asmeniškai. Tada per kitas pamokas taip šiek tiek pasimokinau, ten taip normaliai, iš tikrųjų viskas greit praėjo. Šiandien galvojame varysime į kaimą, bet taip nėra, deja, atsiprašau. Tikėtis, kad šiandien bus kaimas ir Honda, kodėl ir nebuvo, todėl kad Simas negali, kodėl negali, todėl kad mašina tenai vos nesusvarė, visai tenai kiek spėjo, ten viskas kažkas susvarė, ten vairuos stiprintuosi, ne kažkas žodžiu, ten visokių nelaimių žodžių, tik jam šiandien ir tada negali varyti, ir todėl negali varyti kaimą. O taip, visa kita, žemė namo, dabar ką reikės pasidaryti, tačiau eiti užkurti pečių, nors dar nežinau, bet manau užkurs pečių, pavalgysiu, kaip kiekvieną mėlžį visi valgome, čia normalu, ne. Ir aišku, tada tikriausiai pamokas darysime. O gal netgi gal kokį tik dublės, ar kažką kitą veiksime. Dar nežinau, bet bandome rutuliuoti šį epizodą ir bandome rutuliuoti šią dieną. O jūs būnate laimingi, šypsotės, daug netgi šypsotės, tiesiog stengiate būti pozityvus, kovoti tik tai teigiamas mintis, kaip sakant, jokių ten blogų minčių. Šviečia taip nuostabu, iš tikrųjų gera, smagu. Aš sakant, pasidariu pamokas, ramu. Ir to šešias pamokas. Taip, kad iš tikrųjų taip pat parašiau modinį, skambino modinį, nekėlė, neišlindant PWS, reikėjo dar kažkam gal parašyti, gal kažkas galės. Nors abiejo antrainis, nieks negali antrainis, aš nemusi nieko daryti. Ką šiandien galime veikti, kaip ir kalbėjome pradžioje. Iš tikrųjų nelabai žinau. Nori kažką padaryti dėl savęs, nori kažką padaryti dėl vlogų, nori tiesiog pradėti prie kažkaip prie savo svajonių, kažką sukurti geresnį ar panašaus, kažką, bet, nu, nežinai ką daryti. Ir tas dalykas, iškui dažniausiai visiems ir sustoja, tada visi taip, kai nebežino ką daryti, ir tada palūšta, pasiduoda, tada būna taip, ajajaj. Bet aš tai nedarau. Aš tengiu visą laiką tada toliau mąstyti, galvoti, kaip čia galima šutuliuoti, ką čia galima sukurti. Manau, pagrindinis, iš tikrųjų, toksai, kaip ir sakant, jūs turėtų galbūt variklis, tai kad būtų motivacija, minimali gal iš tikrųjų yra, kad pasinaudoti tuo baimės stimulu, kaip sakant. Kodėl būtent juo? Todėl, kad jisai, manau, jums tiek suteiks tos naujas galimybės siekti kažko. Ir tai, baimė iš tikrųjų yra kartais geras dalykas, nors galite patikėti duoti, dėl to, kad kai jūs turite baimę, jūs galite visą laiką, kaip sakant, manyti ją įveikti, todėl tai bus jums stimulas, aš manau. Taip, kartais baimės būna labai tokios jau žiaurės, ne čia jums labai baisu būna, bet manau tikrai, tai būtų vienas iš tų pagrindinių stimulų, kurį jūs turėtumėte naudoti. Taip, tai motivacija, tas pats dalykas motivacija yra kartais iš tikrųjų bereikšmis dalykas žmonėms. Kodėl? Todėl, kad tai yra tiesiog žodis, kaip sakant. Ir viskas, kas yra, tai yra mūsų galvose. Kiekvienas kartą atsiras tokių dalykų, kad jūs tiesiog turėsite idėją ar kažką, ar bus labai sunku ir tiesiog jūs smegenis, kaip sakant, sakys, pram, kaip bus užtikūti daryti, tiesiog nieko nerizikuosiu, nes galiu, kaip sakant, neišgyventi ar tiesiog gali nepasiekti ir tada labai nusivylsiu ar kažkas panašaus. Tai yra su visais, kaip sakant, darbo sėkimais, hobių sėkimais, iškojimas panelės, berniukų, šito vaikino, nesvarbu, kai, kuo dalyko, kokio tik norite, nesvarbu. Tas dalykas yra, tiek jums smegenis pradeda sakyti, oi ne, gal nereikia taip daryti, tiesiog tokio dalykai, čia visiems taip yra, galite tikrai nesakyti, kad taip nėra. Tiesiog tas dalykas, kai yra, tada, opa, viskas, bet tai yra normalu, kodėl? Todėl, kad mūsų smegenis, kaip sakant, yra užprogramuotas būtent tam dalykui. Taip, iš tikrųjų, šita frazė yra tikra, aš neišgalvojau, kad šis būtent dalyko tikrai aš jį klausęs ir girdėjęs, esu, kad, ta prasme, mūsų smegenis yra tokios taip užprogramuotas, kad
mums dėktų tik tai, kas yra gerai ir ta prasme mūsų trauktų nuo visokių įmanomų blogybių, kurias tai gali mums nuvirti, kaip sakant, kad mes išgyventume ir būtume laiką laimingi, kaip sakant, bet ne nesuvokia tas smegenis, kaip sakant, kartais, kad kartais tiesiog reikia pasiryšti, pasiaukoti kažkam, priimti tą iššūkį ir tiesiog bandyti ir tada patirti dar didesnį laimę, negu kai nieko nedarant. Taip, gali kartais tada to dalyko siekiant tikrai patirti labai blogas dalykas, bet jau geriau suklysti 100 kartų, negu neklysti niekada. Iš tikrųjų toks labai paprastas dalykas. Ir jūs niekada nesat neklydę, reiškia, jūs niekada nieko nesate bandę. Nes yra toks labai paprastas dalykas. Jei jūs bandote, jūs niekada iš tikrųjų taip rimtai, kad ten kažkas sakys, kad to jūsų klydė, tikrai taip nėra. Klysta tik tie, kurie nebando, kaip sakant, to dalyko daryti. Labai paprastas dalykas. Iš tikrųjų, čia toks ir painus iš dalies, bet manau, jūs galite suvokti tai, ką aš noriu perteikti. Svarbiausia yra daryti tai, ką jūs norite. Svarbiausia atrasti tą idėją. Ir kartais aš manau, kad jūs ir patikrai sugalvojate pilną idėją, kurią reiktų padaryti, bet ai, gal nereikia to, arba nedarysiu to, tada buh, po kiek laiko žiūrite, kažkas kitas padarė tai ir tas žmogus tada džiaugiasi ir jūs, ai, galėjau aš tai vis dėlto daryti. Tai yra puikus pavyzdys su panelės ar vaikino ieškojimu. Mes galime tiesiog susieti su bet kuo gyvenime, nes pavyzdžiui jums, nežinau, aš tikiu, kas labiausiai aktualu, bet tas dalykas vis tiek yra, kad pavyzdžiui, ei, panelė vaikinas, o, kokia graži panelė, gal reiktų užkalbinti, bet ai, ne, gal nekalbinsi. Tada, sakykim, pamėnesi ne su kokiu tu bahūru, tai nesimės jūs pažinus dėl to, kad kitas nepabijojo ir užkalbino, sakykim. Toks labai paprastas dalykas, čia tas pats yra su vaikinais, kaip panelės ieškas, sakykim, to vaikino ar kažkas tokio, nesvarbu, ar kaip sakant, ieškate darbo, ar kaip kažką norite nufilmuoti ir kažkas panašaus. Visiškai nėra skirtumų. Viskas yra tas pats. Mes visi esame žmonės, kad visi mes nelygus. Vieni tiesiog labiau išlavinę, kiti ne. Vieni kaip sakant drąsesni, kiti ne. Todėl taip ir yra, kad kai kurie žmonės turi labai daug galimybių, bet jie neišnaudoja. Ir tie, kurie, sakykime, pavadinsime gyveno kokios saloj, sakykime, negyveno. Tiesiog mes aplamai tiesiog paimam kaip pavyzdį. Pasiekia daugiau negu tie, kurie turi pilną galimybių. Tai yra vadinamas užsibrėžimas, sunkus darbas ir kaip sakant nebijojimas įgyvendinti savo svajonių ir kartais pasiaukoti. Taip, iškyla daug klausimų. Aš pats norėčiau iš tikrųjų sukurti tą prasivadinimą profesionalo kompaniją Lietuvoje. Ir man yra daug klausimų, kaip tai padaryti iš tikrųjų. Tikrai, aš mąstau, kaip aš galėčiau tai padaryti ir aš nesigalvoju dar to dalyko, bet jei tik sugalvosiu, iš karto imsiu to veiksmų, kaip sakant. Yra viena idėja, kurią dabar bandysiu netgi gal čia netgi išsiaiškinti, kažkaip sugalvojau, kad reikia paieškoti Google tai parašyti vieną sakinį ir pažiūrėti, ar kažką man išmes, ar ne. Elementas dalykas, aš irgi dar nieko gyvenime nepasiekęs, aš negalėjau, kaip sakant, tikrai nieko teikti, įrodyti, kad tikrai pavyzdžiais rimtais iš savęs pasiremti, bet aš turiu tai, ką turiu, aš turiu sugebėjimą kalbėti su jumis ir aš kalbu ir aš tengiuosi kažką, kaip sakant, gyvenime nors šiek tiek pakeisti pas jūs ir pas save. Mes turime, manau, visi daug svajonių, bet atsiminkite tai, kad kartais reikia pasvajoti, bet dėl tų visų svajonių turite, kaip sakant, imtis veiksmų ir dirbti dėl to kiekvieną mielą dieną. Tiesiog taip jau yra. Ir kažkam nepatinka. Na, nepatinka, jūs galime niekur nepasiekti. Ar kažkas tikrai sutinka su manimi ir mano, kad taip reikia daryti. Tikrai aš manau, kad jūs ką pasieksite, bet tiesiog susikaupkite. Apgalvokite viską ir jei dabar esate mažesnė amžius, tikrai turite dar pilną laiko viską gražiai susidėlioti. Nešvaistykite savo laiko šūdams. Susitelkite savimi. Nebijokite į save investuoti, nes taip turi būti gyvenime. Jūs turite į save viską tiekti, kad paskui gyvenime būtų jums žymiai lengviau. Vienas pagrindinių dalykų, kuris yra dažniausiai mokyklos ir visur kitur vyksta. Tai yra toks paprastas dalykas. Mokiniai dažniausiai bijo klysti. Jie galbūt žino atsakymą, bet gal ir nežino atsakymą. Jie dažniausiai bijo, nes pakels ranką, sakykim, ir bus blogas atsakymas ir jie bijos ir tada galvos, kad tipo, visą klasę galvos, čia jis nemoka, tipo, jis durnas ar kažkas panašaus. Taip niekada nebus. Ta prasme, nu tai abu, nesakykim, visi galvoja, koks jums skirtumas. Jūs bent jau bandote, kai kiti visi tyli. Ir tai tik rodo, kad jūs stengiatės ir jūs norite mokytis ir norite tobulėti patys. Tai yra svarbiausias dalykas, labai paprastas dalykas ir tuo pačiu sunkus dalykas. Taip, bet manau vis tiek, jūs turite tiesiog viską daryti. Jei jūs, pavyzdžiui, nežinote atsakymą, ne? Bet jūs tiesiog visą laiką stengiatės sužinoti atsakymą. Kai kiti, pavyzdžiui, sakykime, išeina, bet jūs pasiliekate, ne? Ir norite sužinoti atsakymą, dieną netgi papildomai, kad sužinotumėte atsakymą į klausimą ar kažkas tokio. Jau viskas, automatiškai jūs esate žymiai geresni negu tie žmonės, kurie išėjo ir nenorėjo sužinoti atsakymą, jei jo nežinojo. Kodėl taip yra? Todėl, kad jūs tik įrodo, kad jūs norite mokytis ir norite kažką sužinoti daugiau, sakykim, pasiruošti geriau tam testui, negu tie, kurie to nedaro. Labai paprastas dalykas. Svarbiausia yra susikaupti savimi. Sunkus kelias, aš pats to dar gerai nemoku perteikti, bet aš žinau, ką reikia daryti. Svarbiausia yra čia. Įveikti save, pradėkite, kaip sakant, siekti savo svajonių, kol dar tikrai nevėlu. Ir aš manau, kad jums tikrai dar nevėlu, nes pagrindinis žiūrovų amžius tikrai nėra aukštas. O yra aukštas, tikrai labai nuostabu šiaip palyginus. Ir manau, jūs galite pateikti komentarus labai daug pavyzdžių visko, jei tik norite, kad mes išgirtume, sakykim, jūsų istorijas. Ir jei pavyks, netgi komentaruose parašyti kokią gerą istoriją, sakykim, ar kažkas tokio, nesvarbu, kiek metų. Gal pavyks, aš galėsiu išrutuliuoti pakomentuoti šiame epizode. Tiesiog bendraukime, kaip sakant, padėkime vieni kitiems augti. Padėkime, kaip sakant, siekti savo svajonių kartu. Ir manau, jei viskas bus labai gerai, mes pakilsime aukštai kartu. Ir pamatysime, kokią aš kelią nuėjau
Ir tada aš galbūt padėsiu jums jūsų kelią toliau nueiti. Jei tik tai man pasiseks ir, kaip sakant, jums pasiseks. Svarbiausia yra tiesiog gyvenime siekti visko ir daryti viską, kas tik įmanoma. Naudotis kiekviena, net ir tokia proga. Taip, ta, kaip sakant, tas naudojimasis progų kartais gali būti labai žiaurus. Kitų dalykų atžiūrėjau, galite kažką labai daug prarasti. Vien dėl svajonės, bet manau, iš tikrųjų tikrai verta. Ir aš, pavyzdžiui, tikrai nebijoti aukoti kažko, kad galėčiau pasiekti tai, ko noriu. Ir bent jau išpildyti savo visas svajonės, nes tai yra pagrindas bent jau man. O jums tai nežinau, kas yra, bet manau, jūs irgi turite kažką, dėl ko galėtumėt kažką paukoti. Paėmiau, kalbėjimą pasikartojau, tai žodžiai, ramiai, pamėtydamas į kašį, vis pažiūrėjote, kaip teka debesis, iš tikrųjų, blemų gražus kadrai man tokie patinka, nes vykai. Vienas dalykas, ką aš galiu pabrėžti YouTube'e yra, kažkas sako, kad tu negali tą daryti YouTube'e, mes ką galime atsakyti, pažiūrėk tai, ir mes tada darome, ką tik norime. YouTube'e man dėl to ir patinka, kad kartais mes galime daryti, ką tik norime, ir sakyti, ir rašyti, ir kalbėti, ką tik norime, ir, kaip sakant, atsiras tikrai daug žmonių, kurie to nekes. Kaip ir vakar, pavyzdžiui, pavadinimas apie to buvo toks, kaip ir sakant, clickbaitas, bet koks man skirtumas? Asmeniškai žinote, kas yra, kaip sakant, be kito vadinamo clickbaito, tikrai nesusirinks didelis skaičius fanų. Bet tai yra didžiausias dalykas, kaip sakant, draugų, kai mes vadiname. Todėl aš neieškau pasiteisinimų, bet yra tokia tiesa, kad tiesiog turi kažką daryti, kad kuo daugiau žmonių tave pastebėtų. Aš darau tai, ką noriu ir tai, ką galiu daryti. Ir jei jums kažkas nepatinka... Dangus tikrai gražus, kai jūs žiūrėjote šias kadras, ką aš padarėjau, sadytinu beveik visą epizodą, iš tikrųjų, tai didelis pliusas, paimsiu va dabar, pabaigsiu sadytinu šį epizodą, ką tada jūsų daryti, o jūs pasportuosiu, padarysiu presą, nes tiesiog reikia, kaip sakant, norime turėti tą bodį, kurį norime turėti, nes visgi vasarą ateina, ir negalima praleisti, kaip sakant, nei vienos dienos be sporto, nes paskui bus grūzas, aš pavyzdžiui, asmeniškai pas nepernešu, tiesiog, kai mano kūnas būna lėvas man, aš tada kaip tik tada sportuoju, kad aš galėčiau pradėti veidrodį ir matyčiau, kad o, kažkiek rezultatų matosi. Labai gerai. Dabar palaikom šią stadiją. Tai va, tokie dalykai pas mane yra. Ką aš pastebėjau pas epizodas, iš tikrųjų dabar atidindamas, tai tiesiog per daug sakau frazę, kaip sakant. Reikia kažkaip pašalinti iš savo epizodų, bandysiu per status kalbas, taip va, išmesti šitą frazę, kaip sakant. Šitą frazę, kad vėl norėjau ją sakyti. Tiesiog reikia šalinti už tos dalykus, kurie labai būna per dažnai. Taip vieną kitą kartą tikrai galima pasakyti, bet ne visą laiką tikrai taip negalima. O taip. Ačiū draugai, kad žiūrėjote šį epizodą. Sutiksime rytoj, 290 dienų. God, oh my God, if I die, I'm a legend. Vėl, būtų ką tik buvo daina, todėl, kad, nu, kas tiek daug epizodų išėlės Lietuvoje yra padaręs? Epizodų daily vlogų. Abejoju ar kažkas. Bandysiu tapti geriausiu, kurioje jisai tik yra daily vlogeris Lietuvoje. Aukščiau įsibrėžimai ir manau, kad visi sakys, kad taip nebus, bet aš tikiu savimi. Tai yra vienas iš mano planų. Ai, kažkam nepatinka, nesvarbu. Žodžiu, 290, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime ir tos su kitų epizodus, su kitais nuotykiais. Prenumeruok, nori, nenori, prenumeruok. Žinoma, gali pasidalinti savo draugais mano epizodus, tau patiko jie. O jei ne, tai ne. Bet svarbiausia, šypsokis, būk laimingas ir siek savo svajonių. Iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Blemis tikrai toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.